Tu irgi kažkurio metu dirbai administracinį darbą Taip. ir, nu, kažkiek kiek ten tavo to kūrybiškumo pasireikšdavo. Ir tikrai aplinkoje matau, kad žmonės yra jau ir kūrybiški, bet jie kažkaip savo neleidžia iki galo. Ar nebuvo tau, kad taip vat, kažkaip jisai pradėjo darant kažkokį mažą žingsnį, po truputį jisai atsidarė? Jo, man tai buvo, kai ir aš pradėjau kurti savo pačius pirmus reelsus, aš prisiminu, aš spaudžiu tą share mygtuką ir man tai baisu, galvoju, o dieve, čia nebus tų laikų, nebus komentarų, aš to ištrinsiu. Bet tikrai taip nebuvo. Sakau, iš pradžio tikrai buvo keista ir baisu, bet pamačiau tą grįžtamą ryšį gerą, gavau palaikymą, kažkaip nebebijoju tiesiog. Manau, kad reikia kažkaip negalvot apie kitų mintis ir manau, kad tada išlaisvėjai. Kaip tu čia dviejų žmonių, vadėjau ir viskas. Man būna, net viskas aišku yra mano galvoje. Jeigu aš pradedu per daug tai analizuoti, galvoti, kaip aš atrodau, kaip aš skambu, gal aš nesišnekėjau, aš net savo sąmonį į tokį kampą įvarau, kad aš net drebėt pradedu. Ir aš labai stengiuosi su tuo kovoti ir jeigu man pasiūlo kažkur dalyvauti renginiuose ir aš žinau, kad man reikės kalbėti prieš auditoriją, aš jau kelias savaitės prieš ir žinau, gerai, nu kaip čia reikės padaryti, nu susirašau savo tipsus, ten viską, ką čia norėsiu pasakyti, nu, žodžiu, ten bandžiau ir truputį išgerti prieš kalbant, bet geriau ne, geriau nereikia. Tiesiog reikia labai dirbti su savimi. Nu, vieną kartą nepavyksta, kitą kartą pavyksta. Nu, žodžiu. Bet man, kadangi viskas yra namuose, man yra labai svarbu išlaikyti ribas. Aha, labai čia gerai. Nes tarkim, jeigu aš išeičiau į ofisą ir dirbčiau nuo 8 iki 5, gerai, aš atidirbu, ten su kolegom pabūnu, ten pašneku į pietų kartu valgyti, žodį grįžtų namo, viskas man laisvas laikas, aš galiu daryti, ką noriu, ten išsiemi savo hobiais ir panašiai. Bet kai aš dirbu namuose, viskas yra kitaip ir taip susimala, tai aš šiais metais, kai vat buvo nauja, kad žinai, vis tiek pergalvoju savo tikslus, galbūt kažkai siekiu išsibrėžiu. Mano buvo realiai didžiausias tikslas, kad aš išmoksiu atsipalaiduoti ir negraužti savęs, jeigu man reikia pailsėti. Ir aš daugiau keliausiu ir labiau galbūt susirūpinsiu savo psichinę sveikatą. Šiandien pokalbėje bus stilinga Silkė. Labas. Labas. Ne, čia šiaip niekada taip nepradeda. Žinai, bet kažkoks užvėjo toks noras. Visada aš pradžiai pasakau žmogui, kodėl aš jį pasikviečiu į pokalbį. Ir man tu esi tokia autentiška, išskirtinė ir tavo tiek Instagramo turinys visas toks gėlėtas, spalvotas, margas, ryškus. Ir galvoju, nu, apskritai, tas visas turinys yra ganėtinai nestandartinis ir neįprastas. Ir mane labai tas žavė, iš kur pas tave tiek drąsos ir visą laiką buvai tokie, vat, ryškiai, skirtinė, drasi ir panašiai. Ir, nu, kaip tai vyko. Tai, vat, aš labai norėjau pakalbinti tave būtent apie tą tavo kelią, kaip tau pavyko tai padaryti. Ir nežinau, gal pradžiai dar norėčiau tokį faktą pasidalinti, kad tu net jau kai pradėjusi buvai tą kuistukų verslą, sakau, Silkė patalos, stilinga Silkė, tu dirbai iš pradžių kitam darbe ir kažkuriuo metu tave atleido. Ir daugelis žmonių tas atleidimas atrodo, nu, va, čia aš jau kažkoks prastas, ten ar savivertė krenta, arba ten dar kažką. Tai gal tu gali pasidalinti savo istoriją, kaip viskas ten vyko, kas ir kaip tik nežinau, kad tai tau į gerą buvo visa ta situacija. Mhm. Kai mane atleido, aš tikrai neliūdėjau, nes toje įmonėje dirbau tik kelis mėnesius. Ir paskutinį mėnesį, kai ten dirbau, aš jau jaučiau, kad kažkas tokio vyksta pokyčiai. Ir
net eidama į darbą tą paskutinę dieną, aš žinojau, kad tai yra mano paskutinė diena ten. Vat kažkaip taip savo raganiškai išsipranašavau net tą savo pabaigą. Mes išsiskyrėm gražiai, tikrai be jokių pykčių, išlydėjo mane į naują gyvenimo kelionėje. Ir aš išėjusiu iš to darbo, buvau tokioj kryžkeliai, galvoju, ką man čia dabar daryti. Arba aš ieškau darbo pilnu etatu ir savo šitą hobį, kuris mane lydėjo daugelį metų, kaip ir pamirštu ir palieku hobių. Arba aš suimu save į rankas, pabandau užkurti pilnu pajėgumu ir pažiūrėti, kas bus, nes, nu, ką aš galiu prarasti, nepavyks, tai ieškosiu kito darbo. Ir taip užkūriau tą pirtelę, tikrai važiavau, kaip čia pilnu etatu įdarbinau šitą savo silkę ir manęs artimieji po to, po mėnesio ar poros, kai mane atleido, klausinėjo, o tai tu neieškai darbo, tu nebuvai kokiose darbo pokalbėse ir panašiai. Sakau, nu žinok, dar neturėjau kada. Ta prasme, man pardavimai vyksta, ten buvo jau prasidėjęs rudens sezonas, tai ten aulinukai, paltukai, striukytas, viskas eina, aš ten važinėjau, ieškau, siunčiu, pakuoju siuntą žodžiu pilnu tempu ir kažkaip net pagalau, nu šakas, tikrai nėra laiko ieškoto darbo. Ir tai vat važiavo viskas ir tada tik susimaščiau, kad jie mane atleido, tai buvo geriausia, ką man jie galėjo padaryti. Ir iš tikrųjų, aš dėl to jaučiuosi tai įmonei dėkinga ir dėkinga likimui, kad taip nutiko, nes ar pati būčiau išėjus ir tai vat pradėjus dirbti tik sau, aš smarkiai abejoju, gal kažkada po to, gal po pusės metų, gal po metų, bet tada tikrai ne, nes kai pagalvoji, kad reikia vat išeiti ir nebegauti stabilaus atlyginimo kiekvieną ten mėnesį, tarkim, vis tiek reikia mokėti mokesčius paskalą, nu tai tikrai atrodo baisu, bet išėjo tikrai viskas į gerą. Tai tu, kaip suprantu, dar turi ir paskalą? Taip, aš dabar turiu dvi paskalas, nes turiu ir būsto paskalą kartu su vyru, nusipirkom savo pirmus namus. Ir prieš savaitę įsigijau naują automobilį. Aha. Ir vis tiek, net toje situacijoje, tu kažkaip sugebėjai susitvarkyti su tom savo baimėm dėl nežinomybės, kaip bus, ar ne? Taip. Nu, realiai tu niekada negali žinot, kas bus. Net ir dirbdamas samdomam darbe, gerai, tu turi įsipareigojimų, tarkim, tu turi vaikų, tu niekada negali žinot. Įmonė, tarkim, praras kokį svarbų klientą, kelis svarbus klientus, ateis vieną dieną ir tau pasakys, nu, žinok, mes turim tave paleisti. Ir ką tu darai? Nu, taip kaip ir verslas nėra stabilus, taip ir samdomas darbas, nemanau, kad yra stabilus. Tiesiog tokia iliuzija, bent jau mano nuomenė. O kaip tu sau padedi? Nu, ir tuo metu padėjai galbūt tam transformaciniam periode patikėti ir kad, nu, gal važiuoju ir darau ir nebesmėtau ten ieškoti šiandien, ieškotis darbo ir klausimas gal ir buvai netgi pokalbėse kažkuriuo metu. Kaip visas tas vyko procesas toliau? Iš tikrųjų nebuvau nei vienam pokalbė. O, geras. Net, nuo širdžiai sakau, net nebuvau atsivertus darbo skelbimą, nes tiesiog neturėjau laiko. Ir tą savaitę, kai mane atleido, tai buvo tokia pereinamoji savaitė. Aš skiriau laiko atsiputimui, pailsėjimui, taip apmašiau dalykus, apmašiau savo gyvenimą. Ir tuo metu, kaip tik prieš kelias dienas, buvom pasiėmę šunį iš prieglaudos. Tai aš su juo labai daug leidau laiko, jau ilgus pasivaikščiojimus ir kažkaip taip, kaip angliškai pasakyti, bondinom kartu, kūrėm ryšį. Ir tikrai buvau apmąstymuose, nesakyčiau, kad liūdėjau. Tikrai nepuoliau jokią depresiją, tiesiog buvau sutrikusi. Ir va taip po truputį, ai, be to tikrai sulaukiau milžiniško palaikymo iš savo auditorijos, kad man tikrai daug žmonių rašė ir su širdelėm ir su apkabinimais sako, tikrai viskas bus gerai. Ir man atrodo, tai yra likimo ženklas tau, kad reikia dirbti savo ir žiūrėti, kur šitą veiklą nuves. Tai esu dėkinga ir savo auditorijai, kuri mane įkvepia
važiuoti toliau. Tai tu tiesiog pasidalinai, ar ne, kas taip, vyksta ir taip. Tave palaikė? Aš pasidalinau, kad dėl nenumatytų aplinkybių įmonėje su manim turėjo atsisveikinti ir dabar sėdžiu ir nežinau, ką daryti. Kelios merginos net susisiekė su manim su darbo pasiūlymai, sako, tikrai galiu tau parekomenduoti įmonį, tau galiu duoti darbą net, tarkim. Bet aš neskubėjau priimti tokių sprendimų, galvojau, kol kas pažiūrėsiu, kaip čia man seksis dirbti tik savo. Nes realiai šitam darbui, ką aš dabar dirbu, tai reikia begalės laiko, jeigu tu nori tuo užsimti rimtai. Ir va čia tas darbas, iš kurio mane atleido, aš jame dirbau tik pusę etato. Mhm. Ir net dirbant pusę etato, man trūkdavo laiko. Tai aš galvoju, kad tuo metu galvoju, kad gerai nerasiu aš to kito samdomo darbo pusę etato, nes jų tiesiog, nu, pavieniai, nelabai jų rasi. Tai galvoju, arba ieškau pilno etato, arba einu ant savęs dirbti. Ir taip nusprendžiu. O kaip tu pasidarėjai, nu, tarkim, kas tau padėjo su tokio identiteto, viso įvaizdžio, brandingo kūrimu? Ar tu pati viską ten ir padarėjai taip gražiai spalvotai, net ir webas, nu viskas ten yra, žinai, tam tikra stilistika, kuri išlieka ir tu ją visą laiką gyveni. Tai vat kaip tau pavyko susikurti ir per kiek laiko, kaip čia... Net nežinau, viskas labai natūraliai gavosi, tikrai viską dariau pati. Oho. Nesamdžiau jokios pagalbos, nesamdžiau dizainerių, net ir logotipą savo pati kūriau su savo programėlėm, Photoshop'ais ir panašiai, nes esu jau įgudusi vartotoja. Ir ieškodavau įkvėpimo Pinterest'e, gal ten kokį background'ą pasimdavau iš Pinterest'o, ten visokių, nežinau, piešinukų spalvotų. Bet spalvota, sakyčiau, aš buvau nuo pat vaikystės, nes nemėgdavau tamsių drabužių, buvau žiauriai pasinešus ant Disney'aus princesių ir mano iki šiol mėgstamiausia princesė yra Arielė ir kaip tik jos filmas išeis, vat, netrukus naujas, tai irgi nekantrauju pažiūrėti. Ir kažkaip sakau, taip labai natūraliai gavosi, o mano tas turinys... nebuvo iš pradžių, pačioj pradžioj toks, koks yra dabar, tai daugiau gal buvo ant manikeno, negyvo tiesiog to pastatomo manikeno fotkinami drabužiai, ant lovos kažkur paguldyti gražiai, bet kažkaip aš vieną dieną atėjus pagalvau, o kodėl man savęs neparodyt, aš iš pradžių nelabai rodydavau savo veidą. Ir aš pradėjau ten kažkaip taip fotkintis ir ten užsidėti visokios skribelaitės ant savęs skaitmeninės, ten prisiredaguoti visai. Ten vieną suknelę tokią namelis prerijose pavadinau, ten su pieno bidonais ten atsitai, nu, tarp karvių laukuose. Nu, ir tokių, ir visada aš taip noriu su bairiu, kad nu, niekada nebūtų rimtai, nors aš ir šneku kartais rimtomis temomis, apie tą tvarumą paliečiu, apie didelę mados žalą pasaulyje. Bet kažkaip tai visada stengas išlaikyti tą positive vibes only. Tai manau, tas žmonėm ir labai patinka, kad yra įdomu, nes spalvota yra jokinga ir yra naudinga, nes tos temos mano sekėjams irgi rūpi. Bet ar tu strategiškai dėliojasi, kad tai būtų vat, įdomu, naudinga ir panašiai, ar tau tiesiog natūraliai, aš esu tokia, aš taip darau, nu nes, žinai, kadangi aš pati dirbu marketingo srityje daug metų, dabar šiek tiek pereinu į coachingą ir labiau į asmeninį tą identitetą, tai... Man ir kyla klausimai, vieni žmonės strategiškai susibildina savo kažkokį kelią, kiti tiesiog iš savęs, jiem to galvojimo gal nelabai reikia, intuityviai daro dalykus. Tai kaip tavo buvo? Turiu omeny tą patį turinį Instagrame. Jo, ne? Jo. Iš pradžio tikrai negalvojau apie jokią strategiją, tiesiog, vat kyla idėja,
papostinu, sukūriu įrašą, davai paleidžiu. Tarkim, man kyla žiauriai daug idėjų tą dieną, privarau ten 10-20 storių, ten viskas atsiskaitau, pamirštu, numetu telefoną. Bet taip, dabar tai ne, truputį pagalvoju. Ten jeigu jau daugiau šiandieną esu įkėlus, tai galvoju, pasiliksiu rytoj, kad tai būtų po truputį neperkrūta informacijos. Ir be abejo, šita Instagramo paskyra, jinai yra mano pajamų šaltinis, man yra finansiškai naudinga, bet aš nenoriu, kad taip jaustųsi mano sekėjui, kad aš tiesiog bruku prekes. Mhm. Davai, va čia suknelė, SD-dis, 50 eurų, pirk, viso gero. Aš noriu, kad ir būtų ta pridėtinė vertė sekėjui, kad jam būtų ir kaip entertainmentas, kad turėtų ką pažiūrėti, galbūt iš ko pasijuokti, ten ko naujo sužinot, ir kad būtų įkvepianti žinutė, kad tiesiog susimastytų apie savo vartojimo įpročius, apie savo spintos turinį ir nepirktų tų, kurie tiek daug, nepirktų iš tų, kurie tiek daug žalos daro mūsų pasaulį. Nu, vat, kadangi jau perėjom į tą, vat, apie tą žalą kažkaip, tai galvoju, gal galiu pasidalinti, nu, kas yra blogiausia mūsų vartojimo kultūroje. Nu, ko vengtum ar ką rekomenduotum žmonėm atkreipti dėmesį? Blogiausia tai yra tas, aš iš savo močiutės šitą turiu išmuštruoti ir pastoviu su šitu dirbu. Nusipirkau, ai, užsidėsiu kartą, išmesiu. Nepatiko, išmesiu. Taigi pirkau už 2 eurus, taigi negaila. Išmesiu. Va ta išmetimo kultūra yra, manau, kad pati blogiausia. Net jeigu tu ir perki iš greitosios mados ženklų, nu, tai yra viskas gerai, jeigu tu perki su saiku ir tu tos rūbus atnešioji, kad jie tau tikrai tarnauja ilgą laiką. Bet tas vartojimas gali būti žalingas net ir iš dėvėtų drabužių parduotuvių. Jeigu tu perki kiekvieną dieną, tu keiti savo rūbus kiekvieną dieną, net jau normaliai nesunešiojas, iš karto išmeti. Nu, tai irgi tai yra blogai. Tai, sakyčiau, viskas turi būti daroma su saiku. Ir manau, kad blogiausia, kur galima apsipirkinėti, tai aš nežinau, ar čia galiu minėti ženklus, bet tarkim, iš tokio ženklo kaip Shane, kur ten yra ir išnaudojami darbuotojai ir jie be galo daug teršia, jie kiekvieną dieną į savo tą tinklą įkelia nuo 1000 iki 10 000 naujų prekių, netikslus skaičiaus dabar nepasakysiu, nu, bet ten yra žiauru, kad net žmonės, kurie buvo nusipirkę tuos drabužius, net rasdavo į vidinės etiketės įsiūtus pagalbos šauksmus. O, kad, tėra, tipo, okay. Aš neturiu dantų, padėk man, aš neturiu ką valgyti, ten help me ir panašiai. Aišku, tai buvo nugesinta kaip skemas, kaip netiesa, bet aš manau, kad tai yra tiesa. Ir nemanau, kad reikėtų tokius ženklus remti iš viso. Ar būna taip, kad, nu, tarkim, mėno ir tų pajamų nėra tiek, kiek tau reikėtų, arba kiek tu suplanuoji, ar panašiai. Nu, ar būna tokio streso dėl pinigų klausimo planuojantis ir nežinomybės galbūt? Būna tokios pirkimo bangos, sakyčiau. Būna, kad kelias dienas nieko per daug neparduodu, o tada vat praeina tos kelios dienos ir tada per vieną dieną parduodu tiek, kad ten, tarkim, už visą savaitę. Nu, taip, sakyčiau, neprognozuojama, bet sunkiausi mėnesiai tai yra sausis, vasaris, nors vasaris man geras buvo, ir liepa rugpjūtis, nes daug žmonių atostogauja, negalvoja apie šmutkes, tai aš vat ateities planuose truputį prisibijau to liepos rugpjūčio mėnesio, stengiuosi dabar kuo daugiau suprekiauti, kad jeigu kas, turėčiau pinigų vasarą. Bet man atrodo, kad viskas bus gerai. Tikrai nebuvo tokios stresinės situacijos, kad to dieve, čia neturėsiu už ką paskolos sumokėti, neturėsiu už ką valgyti, tikrai ne. Nes aš ir turiu vyrą, kuris labai mane palaiko ir mes jau esame apie tai kalbėję, sako, nu tai ką, jeigu nesiseks ten kokį periodą, nu tai aš tave išlaikysiu, bet aišku, aš išlaikyti nebūt nenoriu, man yra labai svarbu turėti būtent savo darbą, savo pajamas, nu niekam ne ačiū, tik pati savo darbą viską pasiekti. Tai žodžiu, tų tikrai variantų yra ekstra atveju, plan B, bet
Kol kas jų neprireikia ir daug dievę neprireiks. O jeigu ką, aš visada stengiuosi turėti tam tikrą santaupų rezervą ir jo neišnaudoti, jeigu kas. Ir to padeda psichologiškai ar ne jausti, kad tu esi saugi, kai turi rezervą. Taip. Nes, žinai, skirtingiam žmonėms skirtingi dalykai veikia jausti saugumą. Kiti gali turėti sąskaitų pinigų, bet vis tiek nejaučia saugumą. Ne, man pinigai, pinigai mano sąskaitoje man yra visiškas saugumas. Man yra pasitikėjimas savimi, kad jeigu kas, aš turiu galimybę. Nes jeigu aš ten prekiaučiau, bet tada žiūriu, kad toj mano sąskaitoj ten 0 centų ar 0 eurų ar ten 14 centų, tai tikrai taip nebūtų gerai. Aš turiu jaustis finansiškai saugi. Dar čia laksai gal klausimas, kad dažnai žmonės bijo išeiti, va būtent dėl to finansinės baimės, kaip čia įsivažiuos projektas. Per kiek laiko tau vat, pradėjo taip jau, kur jauti, kad atsirado stabilumas, kiek laiko reikėjo, kad tai susidėliotų? Turiu omeny finansinis stabilumas, ar ne? Kad nu jo, finansinis ir kad tu jaustumėsi, kad... Sakyčiau, nuo tada, kai mane atleido, nes... Geras. Ne, tikrai jokingai skamba, bet iki to laiko aš pusę etato dirbdavau administracinį darbą, o kitą pusę, nu tai ten paprekiaudavau, ten, bet nelabai rimtai, nes žinau, kad turiu darbą, jeigu kas, ten žodžiu, nors ir tai būdavo mano geras pajamų šaltinis, bet jisai vis tiek būdavo toks papildomas. Bet aš kažkaip mėnesio gale susivedinėdama savo skaičiukus taip galvodavau, nu, gal man ir pavyktų išgyventi. Ir kažkaip, kai suėmiau savai rankas ir patikėjau savim, tai tikrai ir pavyksta išgyventi. Aš nemėgstu to žodžio išgyventi, nes man išgyvenimas tai yra nuo algos iki algos. Aš gyvenu laimingai ir patogiai. Tikrai man nieko netrūksta. O šiaip ką norėjau pasakyti, kad dažnai pastebiu, kad susikuria daug tokių profilių pardaviminių, kad va, čia kuistukų radiniai, čia va, prekiausiu viską, ir toks užsidegimas, ir tiek daug postina čia viską, keletas prekes, pabūna aktyvus kokį mėnesį ir dinksta. Nes turbūt pamato, kiek darbo reikia, kiek laiko užtrunka susiburti savo auditoriją. Nu, žodžiu, ir tikrai pamatau, kad čia yra kas veikti. Dabar tai man jau yra lengviau, kai aš turiu didelį kiekį sekėjų, tikrai matomumas yra didelis, gebu parduoti ir už didesnės kainas, nes iš pradžių tikrai dėdavau mažesnės tam, kad suburti sekėjų ratą. Tai tikrai buvo ilgas kelias iki to, kad aš galėčiau save išlaikyti. Nu, aš tave labai suprantu, kad man atrodo yra labai svarbu tas nuoseklumas, nuosekliai daryti ir nepasiduoti, kai yra šiek tiek sunkiau, nepatogiau, aišku, ten darant kažkokius, kas nepatinka, nes kartais idealizuojam, žinai, tą sritį, todėl, nu, okei pabandyti, bet daugelis, vat, nustoja, ten, pavyzdžiui, podcastus daryti, tai kiek žmonių norėtų, bele kiek, bet ten, kai, nu, atrodo, va, čia, tipo, easy, bet kai pradedi, žinai, daryti, tada supranti, kad ir tą, ir tą, ir tą, ir tą, ir tą, ir tada mėnesis, du, jau gal nevedarysiu aš to podcast'o, ir tikrai neateina nei ta auditorija greitai, nei atsiperkamumas, nei apskritai. Lygiai taip pat man su coachingu, kad klientai taip iš karto vat, iš dangaus neatsiranda, žinai, ten baigi mokslus lygiai taip pat ten ir kaip psichologam, bet kokioj srity, kur dirbi savo ar ten marketinge, tu turi įdirbio įdėti, kad tai atsirastų. Tik vieni nu kažkurio metu pasiduoda, man atrodo, ar net jeigu ir patinka. Tai vat nežinau, ar tau kada nors buvo tas momentas, kad galvoji, nu jau viskas. Buvo, aišku. O Jėzus Marija. Šiaip, aš esu toks žmogus, kuris labai greitai užsidega. Ir vat noriu čia ir dabar, darau viską keliu čia. Aš buvau kitokias verslo idėjas sugalvojus. Galvau, kad fotografuosiu vienu metu, kaip mano mama, tarkim. Galvojau, kad verslą darysiu iš tokių veltinių statulėlių,
galvau, kad gal kokias rankinės gaminsiu. Nu, žodžiu, pas mane ten tų idėjų buvo, kažką buvau pradėjus, bet praeina kelios savaitės, man ten matau, kad nelabai kas pasiseka, prarandu susidomėjimą, viskas, pamiršau, noriu kažko kito. Tai va šita veikla yra pirma mano gyvenime, kurios aš neapleidau, net ir sunkiu momentu. Kai aš pradėjau, ta pradžia tikrai buvo labai sunki ir jeigu kas paklaustų, kaip va taip nuo nulio prasimušti Instagram'e, tai o Jezus, net nežinau, ką patart. Nes tikrai... aš įsivaizduoju, kad o, čia kažkas paėjo, šitai tai paėjo. Jo. Nu, iš tikrųjų, aš jaučiuosi laimėjus loteriją, bet tai neužteko to, nes aš labai daug dirbu ir aš iki šiol daug dirbu. Tai man nutiko taip, kad kūriau aš tą savo Instagramą ir man tikrai, nu, nesakysiu, nesisekė, bet buvo viskas labai lėtai. Ir prisimenu save tokiam taške, kad turiu aš tos 300 sekėjų, keliu aš tos rūbus, niekam neįdomu, peržiūriu gal 100 ir tai geromis dienomis. Nu, galvoju, ai, nu kam čia man reikia, ką aš čia darau? Ir kažkaip taip nusprendžiau nepasiduot, kad ir rečiau kažką įkelt, bet vis tiek įkelt, ne, visiškai neapleist. Ir prisimenu, kad vieną dieną geriu kavą terasoj vasarą ir taip ateina man pranešimas, kad nupirko mano švarkelį. Aš pasižiūriu, kad čia per nu, kur čia reikės tą švarkelį siūs, nes ten automatiškai tą siuntimo etiketą susigeneruoja. Ai, ir, istorija. Jo, ir žiūriu, kad švarkelį nupirko viena Paryžiaus atelyje ir ten adreso eilutėse parašyta Emily in Paris drabužių departamentas. Ir man taip akis ant kaktos, aš taip, o dieva, ar čia rimtai? Aš taip va tokia pastovėjau kokią minutę ar kelias, tada pašokinėjau, tada galvoju, nesvaik. Negali būti. Negali būti, kad kažkas va čia iš Netflix'o kūrėjų gali kažkokios kaunietės ten su 300 skolų. Šis kaip tave rado? Tu gal rašėjai jam? Ne, ne. Ten aš pardavau per tokią gerai žinomą europietišką platformą. Etsy? Ne. Vestiaire Collective. Okay. Kur ten daugiau firminiai drabužiai ir panašiai. Tai va jie per ten nupirko. Ir žodžiu, išsiunčiau aš tą švarkelį. Taip truputį pasidžiaugiau, bet neleidau savęs įtikint, kad nebūtų to didelio nusivylimo, bet giliai širdy, nu taip laukiu tą naują sezoną ir taip nutikėjusi. Žodžiu, ir nenustojau kurti to turinio, atėjo gruodžio mėno ir žiūriu aš tą naują sezoną. Taip, prisimenu, valgo aš tos mandarinus, piktasima, kad aš nematau savo švarkelio, pravariau tam tą visą serialą ir jau 9 serija iš 10, taip žiūriu, matau mano švarkelis ekrane, uždėtas ant kažkokio vaikinuko, ne pagrindinė veikėja, bet vis tiek, kad tas švarkelis į serialą pateko per mano rankas, tai man čia yra wow. Tai labai gražus švarkelis. Jo, gražus. Tai žodžiu, aš iš karto tą ekrano nuotrauką pikštą įsikėliau pas save Instagramą, sugalvau nusipirkti tą reklamytą, tą būstą postui ir žiūriu, kaip čia tie sekėjai kyla, čia komentuoja, čia wow, čia tikrai, čia taip gali būti skaunu jo. Ir tada ir žurnalistai susidomėjo, ten keli straipsniai tuo metu išėjo. Ir aš manau, kad tai buvo tikrasis tos silkės startas. Nes kažkaip ir tą po truputį savo turinį pakeičiau, daugiau savęs pradėjau rodyt. Tada ir tų sekėjų atsirado, truputį pardavimų išaugo. Ir tikrai mane tas serialas išstūmė į priekį. Aš nesakau, kad padarė už mane, vat parodė mane ir viskas, tik pardavimai krenta, čia aš kupiūrą skaičiuoju, viską. Ne, tiesiog mane labai įkvėpė neužmigti ant laurų ir varyti toliau ir daryti biznį. Kad čia gerai darai, toks buvo patvirtinimas, taip, kažkoks iš išorės. Man čia grinai irgi, kaip ir mane atleido, man buvo likimo siūstas ženklas. Ir tas švarkelis man irgi buvo likimo siūstas ženklas, kad davai, varyk. Geras.
kartais važiuoju į savo tradicinės vietas, ten, kur jau man patinka išbandytos, bet kartais darau tokias keliones ir iešku netrastų kustukų. Tarkim, važiavau čia gal sausio mėnesį į kažkokį kaimą, ten prie Kazlų Rūdos, aš net nebeprisimenu jo pavadinimo, gal Pakuonis. Žodžiu, radau kustuką, kuris buvo pas žmogų tvarte. Okay. Man atėjo tokia senučiukė, atvėra duris. Nu, tai vaikelė, kuiskis, aš einu šunį pašersiu, ten vištos man laksto, žodžiu. O tai kaip ten pas ją atvažiuoja, tiesiog žmonės pasikušti, iš kurį gauna turbų? Aš pamačiau Facebook'e skelbimą, kad žmogus turi drabužių, dėvėtų. Matyt, ten ne parduotuvė realiai, garsiai nesiskelbė, bet pasiskelbė vat Facebook'e, aš nuvažiavau, patikrinau. Neradau tų tikrų perliukų, bet kelis daiktus neblogus nusipirkau. Tai mane vat labiausiai žavi tokios neatrastos vietos. Ten, kur mieste tos vat, parduotuvės nušlifuotos, išvalytom grindim, išstatskintos ir prarušiuotos, tai manęs jas nelabai domina. Mane vat žavi tokia lietuviška autentika su truputį pelėsio kvapeliu, su blogu apšvietimu, varatinkliais ir lašinukus valgančiam pardavėjom. Geras. O dar kaip tik buvo vienas iš klausimų, čia iš tavo tikriausiai auditorijos, kaip tu nuėmi tą kvapą, nes daug kas sako, net ir įskalbent nenusijoma tas įkirus, nu, jų kvapas. Ar yra kažkokių triukų? Triukų? Tai iš tikrųjų man skalbiant išsiema. Būna kartais, kad reikia skalbti antrą kartą, bet labai labai retai. Man atrodo, paslaptis yra skalbimo milteliuose. Ir aš esu sukūrusi vieną reelsą pas save ilgesnį, kur pasakoju apie savo visą drabužių valymo priežiūros rutiną, kokias priemonės naudoju, tai tikrai rekomenduoju pasižiūrėti, jeigu domina. Tai mano skalbimo milteliai yra tokie, kad nu, jie tikrai panaikina labai gerai kvapą. O jeigu yra tokie dalykai, kurių negaliu skalbti, tarkim, visokie tvirtesni vilnoniai švarkai, aš jau esu pasimokęs su sutraukimu, su sugėdinimu, aš jau tiesiog nebeskalbiu. Aš juos labai gerai šlapiai išgarinu garintuvu ir palieku kabėti atviroj patalpoj. Ir jie išsivedina, ir kvapas dingsta, ir žodžiu, viskas yra gerai. Nes garai iš tikrųjų dezinfekuoja. Man balsas lūžta. Čia gal toksai irgi labiau asmeninis iš tos patirties klausimas yra, o tai kaip, pavyzdžiui, saugoti rūbą? Nu, žinai, kad jisai taip nenusidėvėtų, nenubluktų, nenusitrintų, nes būna, kad taip, aš suprantu, čia gal geresnio brendo ta kokybė yra nenusiskalbę, bet gal yra kažkokių tai būdų, kaip vat, biški pasaugoti rūbą. Drabužį, atsiprašau. Rūbas jau yra vartotinas žodis. Ane? Taip. Aš dar kai buvau mokykloje, nebuvo vartotinas, dabar jau vartotinas. Nors man irgi drabužiai labiau patinka. Žodžiu, prie klausimo grįžtant, tai esu irgi sukūrusi reels apie apie drabužių priežiūrą. Manau, geriausias patarimas tai būtų neskalbti be reikalo. Tarkim, tikiu, kad yra tokių žmonių, kurie užsideda džinsus vieną kartą ir įskalbenkia. Nu, tikrai yra tokių rūbų, kur ten, nežinau, per visą turėjimo laikotarpį gal kartą ar du kartus esu skalbusi. Tarkim, va, džinsinis švarkelis. Nu, kiek reikia skalbti? Nebent aš supurvinu jau akivaizdžiai matai, kad reikia skalbti. Kitas dalykas – skaityti priežiūros etiketas, ką rekomenduoja, nors dažniausiai rekomenduoja sausą valymą. Aš niekada nesunešusi į valyklą, viską pati puikiai išsivalau. Tai dažnai dar būna, kad sutraukia vilnos gaminius skalbykliai. Tai svarbu yra mažos apsukos, tinkamas skalbiklis vilnai, šilkui. Ir man atrodo, vienas baisiausių dalykų ir kaip lengviausiai galima sugadinti drabužį, tai yra džiovyklė. Aš džiovyklę turiu, bet ją naudoju labai retai. Realiai šuns rankšluosčiams ir patalinį. Džiovyklė šuns rankšluosčiams, klausykit. Taip.
To jis šiaip toks patogus dalykas, nes namie, žinai, kai apsikrauni namus su tu... Nu, tiesiog, aš tai mėgstu labai tokį clean vaizdą. Mhm. Man labai patinka kvepuoti, kad ten nebūtų prikrauta daug daiktų ir kai vat susidžiauni, tai toks... Nu jo, jo, mane irgi užknisa ta pakabinama džiavyklė. Tai kiek pas tave būna, kaip tiek rūbų turiu? Nu, neturiu atskiro kambario. Ne, dėja, mūsų butas yra mažas dviejų kambarių, bet va ten ir kalbėsiu, manau, apie ateities planus, tai kažkada norėčiau savo mini studiją tokią turėti, kur aš va taip vizualiai gražiai galėčiau savo išsikabinti savo parduodamus rūbus, va ten viską gražiai pasidaryt, čia kokį fotoliuką pasidėt viską. Bet ne, dėja, atskiro kambario kol kas neturiu. Turiu labai geras sieninės spintas. Tai ten aš realiai savo parduotuvę yra suikūrusi tose spintose, kurios ten įmontuotos išsitraukia. Tai vat. Tai va, kaip tik, kad užsiminėjai apie tą savo viziją, labai čia gera vieta, kaip tu, kaip, nu, kokie tavo tikslai, ar kaip tu sieki tikslų ir, va, tik, kaip girdėjau, nori studijos. Tai gal galiu pasidalinti daugiau, kaip čia strateguoji tuo klausimu? Kol kas didelių užmojų neturiu, kaip čia bus ateity, tiesiog, nežinau, gal einu pasroviui ir žiūriu, kaip čia viskas susiklostys. Bet, nu, ilgą laiką mano tikslas buvo elektroninė parduotuvė. Ir aš ją jau sukūriau, paleidau į plačiuosius interneto vandenis sausio pabaigoje. Ir tikrai labai džiaugiuosi, kad taip nutiko, nes ilgą laiką dvejojau, galvoju, ai, kam čia įdomu, gal niekas nepirks, bet tikrai perka. Ir apsimoka ją turėti. Tai aš tą savo didelį tikslą jau įgyvendinau. Ir per daug apie ateitį negalvoju, bet tikrai kažkada, jeigu duok Dieve gerai seksis, viskas taip ir toliau, norėčiau kokios nedidelės savo studijos, kur galėčiau tiesiog vat ateiti ir įsikvėpti, galėčiau ten ir siuntas pakuoti ir pasidaryti taip, kaip noriu visaip, kad ten man tiesiog būtų jauku būti. Toks kaip darbo kambarys. Darbo kambariukas. Office. Jo. Bet studija. Toks vizualiai tikrai gražus, kad ir galėčiau kokį žmogų atsives, gal kažką pasimatuot norėtų. Mhm. Tai vat, gal kažkada rasiu tokį variantą. Nu, tikiu, kad viskas eis gerien ir nu, visada tai būna, kad biški keičiasi, augam ir panašiai, tai labai linkiu tau sėkmės. Gal dar kažką turi pasidalinti apie savo planus ir ateitį? Nežinau, kai pradedu per daug gilintis, aš stengiuosi per daug apie tą tolimą ateitį negalvot. Nu, tikiuosi, kad man gerai seksis, gal ateis toks momentas, kad tiesiog nebepirk žmonės, gal pasidarysiu neįdomi, gal tiesiog išsisemsiu. Tai tikiuosi, kad taip nenutiks ir žiūrėsiu, kur mane nuneš šitie vėjai su dėvėtais drabužiais. Aš, žinai, kažkaip gal tu šnekėjus, sugalvojau tą idėją, gal patiks. O tu niekada negalvojai rašyti ten Netflix'o filmams, kurie tau patinka, ar ten šiaip kažkokiem filmams, kurie ruošiasi, nu tiesiog žiūrėkit, čia yra tokių drabužių, gal norit pažiūrėti. Ar niekada nesi rašęs konkrečiai jiem? Niekada nesu, bet... Visą idėją. Nes aš žinai, ir toksai, aš žinau, kad mano pažįstamos rate buvo taip, kad, nu, grinai pasiūlė, dabar galvoju, Gossip Girl ar kita, kažkokiam, žinai, iš serialų žinomam ir jo akiai buvo, nes jie šiaip tai palaiko jaunus kūrėjus. Tai kartais net pačiai parašyti tiem, kas tame gyvena, tai ieško jie ten outfitų, visokių ir panašiai. Tai vat matai, jeigu nupirko, tai reiškia, jie tame būna. Mhm. Tai galbūt... Jo, mane irgi nustebino, kad perka serialams iš antrų rankų tuos drabužius. Ir net ne taip, kad vieną kartą jį panaudojo, bet net ir sekančiam sezone, kuris čia dabar buvo praėjusi gruodį, jisai irgi buvo panaudotas ant kažkokios merginos, ten antram plane. Yeah. Tai labai džiugu, kad nu,
tas toks antrinis panaudojimas irgi yra pas juos, kad ir perka iš antrų rankų ir nekartą panaudoja. Bet tas yra faina, kad perka, žinai, tos kokybiškus drabužius. Nu, vat, jie vis tiek yra brangesni, tarkim, žiūrinti tavo kainas, čia kaip ir tie klientai gali sakyti, kad, o, nes aš irgi pirmą kartą, kai pažiūrėjau, kadangi aš nesu tą brandų žmogus, galvoju, oh my god, kokios kainos, ir galvoju, kaip jai pavyksta su tokiom, žinai, turėti klientų. Nu, ir mane tai džiugina, žinai, kad vis dėlto tas vartojimas, nu, aš nežinau, kiek tu jauti tą kokybės skirtumą. Kokybiško rūbo, ten to brandinio ir tiesiog greitos mados, tarkim. Kokybė nebūtinai priklauso nuo brando. Net ir... Net ir, iš tikrųjų, net ir greitosios mados ženklai, kai kurie turi tikrai labai daug kokybiškų drabužių. Tarkim, turėjau tokią suknelį iš H&M, kurią berods 5 metus nešiojau ir jinai dar tikrai labai gerai atrodė. Bet šnekant apie kokybę, kai kuičiuosi tose kuistukuose, tai žiūriu į siūles, ar gražiai apsiūta, į pamušalą žiūriu, į metalinės detalės, ar jos ten kokybiškos, neplastikinės. Be abejo, į audinio sudėtį stengiuosi išvengti poliesterio, nailono ir akrilo, kadangi jie yra didžiausi teršėjai, kas liečia mikroplastiką. Tačiau tikrai nesu šventa, mano asmeniniai spintoje ir silkės spintoje tikrai galima rasti ir to poliesterio, tiesiog nu, stengiuosi, kad jo būtų kuo mažiau, tai dažniausiai ieškau šilko, kašmyro, vilnos ir medvilnės iš tokių vat, natūralesnių. Bet jeigu kalbant apie tuos garsiausius prekinius ženklus, kur ten jau visiškas ekskluzyvas, ten tarkim turiu dabar vintažinį tokį labai, labai gražų geltoną kostiumėlį Guy LaRoche, ten šilkinis toksai iš 80-ųjų, nu, šakės tiesiog žiūri į tą rūbą ir jauti jį. Ir, nu, matai, kad čia jau toks kitas levelis truputį. Kad... O tai kaip, pavyzdžiui, buvo, kai tu jį radai? Koks jausmas? Nu, iš pradžio galvoju, o dieve, niekas jo nepirks. Nes, nu, man kartais būna tokie žiūri gražus drabužiai, bet aš galvoju, nu, jie labiau man. Bet vis tiek atsiranda, kas nuperka. Ir aš tikrai tikiu, kad kiekvienas drabužis turi savo klientą, tiesiog reikia palaukti. Ir aš jį jau esu įkėlus, nu, gal kokius 2 mėnesius. Dar jisai pas mane kabo, nu, bet tikiu, kad atsiras klientas už tą kainą, kurios jisai tikrai yra vertas. Nu, čia tokia jau biškė gal sudėtingesnė tema, tai kiek tu galėsi pasidalink apie tą, nu, man labai patinka temas, kiek kalbu, nu, ten nudypinti biškį su žmonėm apie santykį su tėvais ir kas va, dabar, nu, kokias savybės tu atsineši šiandienai savo iš tėvų santykio ir kokias galbūt neigiamas savybės išsineši. Tai ar tu, nu, va, kada nors galvoji apie tai, ką parsineši ir išmokai iš tėvų? Tikrai daug išsinešiau iš savo tėvų. Jeigu kalbant apie geras savybės, tai iš tėčio, manau, paveldėjau tokį vėją vaikiškumą, kad jisai kažkaip niekada neima į galvą kas sako, visada geros nuotaikos. Mane išmokė nuo pat mažumės, kad jeigu, ne, kad šypsena nieko nekainuoja, bet nuperka daug. Gal todėl ir tas mano visas Instagramas yra, nu, realiai geros nuotaikos, aš nebijau prieš kamerą šypsotis, ten nepučiu lūpų ir rodau savo dantis. Bet tu buvai užsiminus, kad pradžiai buvo viškai nepatogu. Pradžiai gal ir buvo jo nepatogu, bet kai pradėjau daryt, kažkaip išsilaisvinau, sulaukiau palaikymo ir galvoju, nu, fainai tada taip ir darysiu toliau. Tai iš tėčio tikrai paveldėjau tą
Vėl tą tokį žaismingumą, jo, sakyčiau. O iš mamos paveldėjau darbštumą, nes jinai visiška darboholikė, visą gyvenimą atsidavus darbui, tai vienam ar kitam. Ir tikrai, kai kartais turiu labai daug darbo, taip užsidirbu, kad net pamirštu, kaip čia tos valandos greitai eina ir kažkaip čia atrodo tik atsikėliau, pradėjau čia kuistas namie, žiūrėjau, čia vakarienę, to reikės valgyti. Ir dar iš mamos paveldėjau, čia turbūt mamos giminės bruožas, tai yra kūrybiškumo ta gislelė, meniška, meniškumas toks. Nuo pat vaikystės aš buvau meniška, visokiais ten darbeliais užsiimdavau, ten ir šokius vienu metu lankiau, baigiau muzikos mokyklą, su choru keliaudavau. Net ir šitas mano verslas, jisai irgi yra kūrybiškas. Tiesiog, taip, taip, visiškai kūryba. Visame kame ten yra kūryba ir tiek istorijose ten ir taip, panašiai. Taip, vat. Ir man atrodo, kad aš šitą perėmiau iš jos. Jinai pati savo gyvenimą jau ilgus metus sėjo su fotografija. Jinai labai gražiai fotografuoja. Labai. Ir jau daugybę metų net ir aš, ir mano tėtis, ir jos sesės, žodžiu, visa giminė sako, Rūta, tu daryk pinigus, tu taip gražiai fotkini, tai tugi galėtum savo dirbti, savo verslą turėti. Nu, vat, visiškai neverslų žmogus nemoka paimti pinigo iš savo talento. Nu, man čia kažkaip žiauriai keista. Bet daug žmonių nemoka paimti pinigo ir dar netgi nemažai žmonių. Aš neturiu ir coachingo klientų, kurie tiesiog atrodo tas pinigų paėmimas kažkaip vertybiškai negerai. Nors realiai, bet tai iš ko tada gyventi? Tai va, tai tu norint daryti gerą, turi gauti irgi atgal kažkokią tai energiją. Tai man atrodo, vat mano irgi keičiasi, aš labai dabar daug domėjausi apie pinigų klausimą. Tai jau darausi krepšelį. Man atrodo, kad Lietuvoje yra toks nusistovėjęs kažkoks požiūris, kurį reikia išmesti žmonėms iš galvos, kad verslininkas yra aferistas. Jo, Jeigu tu emi pinigus, tai jas, man čia tas pats kaip tavo, tipo, rašė kažkas, kad kaip tu jeigu gali. Kad jeigu aš perparduodu ir užsidirbu, tai neduok dievą, tai kriminalas. Nu, kodėl? Ką čia dirbi, tiesiog aš kuriu pridėtinę vertę, aš sumoku mokesčius valstybei, tai kodėl čia yra kriminalas? Žodžiu, tai grįžtant prie mamos, jinai vat, labai pasinešus ant fotografijos, bet nedaro verslo. O mano močiutė, mano mylima baba, aš ją babą vadindavau, kurios jau nebėra, jinai tapydavo paveikslus ir kelias knygas yra parašęs. Ten nėra jo žinomas, ten apie žemaičių berods istoriją. Tiesą pasakysiu, aš jau net neskaičiau dar. Kažkada prieisiu. Bet jinai, žodžiu, irgi buvo menininkė. Ir man atrodo, tas vat kūrybiškumo gislelė ta vat persipinus mūsų giminiai. Ir aš ją paveldėjau iš mamos ir iš babos. O šnekant apie neigiamas savybės iš tėvų, aš tai galiu dar biškį įsiterpti dėl to kūrybiškumo prieš tą neigiamą. Ar tau netrodo, kad kartais reikia, kaip pasakyti, unlockinti kūrybiškumą, tai yra, kad jisai leistum jam pasireikšti, nes tu irgi kažkuriuo metu dirbai administracinį darbą. Taip. Ir, kiek ten tavo to kūrybiškumo pasireikštavo. Ir tikrai aplinkoj matau, kad žmonės yra žiauri kūrybiški, bet jie kažkaip savo neleidžia iki galo. Ar nebuvo tau, kad taip vat, kažkaip jisai pradėjo darant kažkokį mažą žingsnį, po truputį jisai atsidarė? Jo, man tai buvo, kai ir aš pradėjau kurti savo pačius pirmus reelsus. Aš prisiminu, aš spaudžiu tą share mygtuką ir man tai baisu, galvoju, o dieve, čia nebus tų laikų, nebus komentarų, aš to ištrinsiu. Bet tikrai taip nebuvo. Sakau, iš pradžio tikrai buvo keista ir baisu, bet pamačiau tą grįžtamą ryšį gerą, gavau palaikymą, kažkaip nebebijojau tiesiog. Manau, kad reikia kažkaip negalvot
apie kitų mintis ir manau, kad tada išlaisvėjai. Čia atrodo lengva, žinai, man atrodo visada lengva. Negalvok apie kitų mintis. Bet čia realiai yra darbas su savim. Man čia, žinai, kaip atrodo, čia kaip įgūdis, bet kokį, kaip ribų brėžimiai yra įgūdis, tu turi, nu, kaip bet kokį skilsą išmokti brėžti ribas po truputį ir tai tobulėja galbūt, nu, pabandai vienai, pabandai kitaip, lygiai taip pat būti ten prieš kamerą ar ten kurti, tai yra įgūdis, kurį reikia pabiški praktikuoti, ar ne? Taip, taip, tas pats yra kalbėjimas prieš auditoriją, jį irgi reikia praktikuoti. Ir mano viena didžiausių baimė yra kalbėti prieš auditoriją, nors daugam, kaip pasakau, jam yra keista. Nes kaip tu čia su socialiniais tinklais dirbi, tu tokia didelė auditorija turi, ten turi jokingą ir visokio atnanokio. Kaip tu čia bijai žmonių? Nu, vat bijau ir viskas. Man būna net viskas, aišku, yra mano galvoje. Jeigu aš pradedu per daug tai analizuoti, galvoti, kaip aš čia atrodau, kaip aš čia skambu, gal aš čia nusišnekėjau, aš net savo sąmonį į tokį kampą įvarau, kad aš net drebėt pradedu. Ir aš labai stengiuosi su tuo kovoti. Ir jeigu man pasiūlo kažkur va dalyvauti renginiuose ir aš žinau, kad man reikės kalbėti prieš auditoriją, aš jau kelias savaitės prieš jau galvoju, na gerai, nu kaip čia reikės padaryti, nu susirašau savo tipsus, ten viską, ką čia norėsiu pasakyti, nu, žodžiu, ten bandžiau ir truputį išgerti prieš kalbant, bet geriau ne, geriau nereikia. Tiesiog reikia labai dirbti su savim. Vieną kartą nepavyksta, kitą kartą pavyksta, nu žodžiu. Nu, vat čia irgi, nu, pavyzdžiui, mano būdas, kaip yra, nu, tai yra didinti, tarkim, jeigu aš noriu stovėti prieš auditoriją kažkada, tai aš, žinai, small steps, ten saugesniu vis būdu einu, ten, tarkim, į vieną vietą, į kitą ir panašiai, ir vis didinu tą savo nepatogumo ribą. Ir kažkaip galvojau seniau tas feilas, kažkokia gėda, apsigėdinimas, kad labai blogai, bet kuo daugiau tu tą darai, tuo labiau supranti, kad, nu, o kas nutinka šiaip blogiausia. Taip. Dažniausiai visi žiauri palaiko. Nu, palaiko. Ir iš klaidų mokaisi. Jo, tai va. Nu, tai liuks. Bet jo, man su šitu reikia tikrai dirbti. Sakau, vieną kartą pasiseka, kitą gal nelabai, nu, bet ką einu toliau. Bet judi. Tada vat, grįžtam dabar prie tų neigiamų savybių. Prie neigiamų savybių, tai iš mamos manau, kad esu per daug savikritiška dažnai, nes jinai yra didelė perfekcionistė ir jeigu kažkas ne taip, kaip jai, ne taip, kaip turi būti, tai dažnu atveju yra blogai. Ir dažnai pagaunu save per daug kritikuojant. Ir čia tas pats, man atrodo, persipinė yra su auditorijos baime. Kad aš galvoju, o Dieve, kaip aš čia dabar atrodau? Gal man čia tušas nubėgęs, gal aš kažką ne taip pasakiau, dėl ko reikės gailėtis. Nu, tas vat vidinis balsas, kuris pastoviai mane kažkaip, nežinau, demotivuoja, net kritikuoja, tai aš su tuo labai turiu smarkiai kovoti, kad davai tu nusiramink, viskas yra gerai, viskas bus gerai. Tai manau, kad šitas atėjo iš mamos perfekcionizmo. O iš tėčio man atrodo, kad tinginystė. Nes jisai va toks yra atsipūtęs, bet kartais ir per daug. Tarkim, aš prisimenu, kai buvau maža ir mano tėvai nusipirko savo pirmus namus, butą, ir jį remontavo patys. Tai mama ten ėjo iš proto ir tapetus ten kabino ir viską čia ir prižiūrėjo meistrus, kaip čia grindis keičia. O tėvas mano, gerą arbatėlę ir tipo, ai, butas pats susitvarkys. Nu, tipo, tokia, kartais pagaunu save, kad irgi truputį reikia nuslopinti tą tingulina, net nežinau, kaip pavadinti. Nu, žodžiu, balansas turi būti. Kaip tik turėjau klausimą, kad podcast'o tema norėtų, kad būtų, kur yra riba tarp
tinginystės ir reikalingo poilsio. Žinai, kaip suprasti, kad tai yra tinginystė, kaip yra, nu, kad tau reikia poilsio. Aš jau dabar jau atskiriu. Mhm. Ar tu, pavyzdžiui, atskiri, kur tau yra va, tinginystė, o kur yra, kad tau reikia pailsėti? Man reikia pailsėti dažniausiai tada, kai jau tokia sunki galva pasidaro ir tiesiog viena sėdėdama namie truputį užsiknisu ir jau nuo tų drabužių truputį bloga. Tai, kaip ir minėjau va čia anksčiau, kad tiesiog vat, pasiemu savo laisvadienį ir važiuoju pravėdint galvą. Ir ten į kokį spainu, ar taip pasivaikščiot, kažkur pakeliauju. Tai tada tikrai prasivalo man visos mintis ir galiu dirbti toliau. O tinginystė man gal yra tada, kai aš ilgai miegu, man tada, tarkim, jeigu aš jau atsikeliu iš lovos kokią 10, man jau diena sugadinta realiai. Nes viskas kažkaip nusislenka, žinai, toliau, tada ta diena sutrumpėja. Ir žiūriu, kad nieko čia per daug nepadariau, ten gal per daug prie telefono skrolinu, gal čia įsijungiu teliko kokį serialą, jau čia žiūrė kelintą seriją žiūriu. Ir tai vat man čia yra tinginystė, kad aš po to negerai jaučiuosi dažniausiai dienos pabaigoj, nes nieko gero nepadariau. Bet tokių dienų nedaug būna, nes stengiuosi vis tiek kažką veikti prasmingo. Bet va čia yra tokia įdomi tema diskusijai, nes aš turiu vat visokią nuomonę, kad kartais yra ok pažiūrėti ten tos serialus ir tai ten... Žinai, tai vat, dėl to tikriausiai tas ir klausimas buvo, kur yra ta riba. Nes aš, pavyzdžiui, kartai žiūriu serialus, kai būnu žiauriai pervargus arba turėjusi intensyvius pokalbius ten ar su klientais, ar tai vat, podcast'o, kada reikėjo laikyti dėmesį ir aš tada jaučiu tą nuovargį kažkokį, po kurio, nu, aš nelabai to poilsio galėčiau racionaliai išeiti, pasivaikščioti, kas būtų žymiai geriau ar ten panašiai, bet kartais tiesiog norisi va taip va, žinai, nuimti emocijas, nes jų būna daug. Po pokalbių su klientais ar žmonėm būna daug emocijos ir tada tu tą emociją kažkaip biški nuramini. Tai aš, pavyzdžiui, priemu jau, kad okei, nu man čia dabar yra biški per daug gal tų emocijų ir aš sąmoningai suprantu, kad čia vat, skiriu tam laiką šudmaliavimui. Grinai, man reikia pašudmaliauti. Jo, nu, pica suvalgit. Tai, bet tada, kadangi jau savęs manęs vidinis kritikas nebedrožė, kaip seniau droždavo, aš tada atsikeliu, pavyzdžiui, kitą dieną su pilna energijos ir noriu. O jeigu aš save drožiu, tada, žinai, užsitėse. Kažkoks... įsisubi į kažkokį, tai nu, aš gal išmokau, kad susitvarkiu savo rutiną dienoje, kad nepavėluot su mityba, nepavėluot su, nežinau, tiesiog padaryti pertrauką tarp darbų, tai tada ir kažkaip viskas gerai, aš mažiau pavargstu, daugiau turiu energijos ir nepatiriu tą tokį dauną. Mhm. Bet jau jeigu patiriu, tai ir sakau, nu, pasilisim. Taip. Aš iš tikrųjų ir nebijau jau pailsėtis, nors anksčiau gal taip grauždavau save, jeigu pasimdavau laisvadienį. Čia nekalbant apie savaitgalius, tiesiog darbo dieną kažkada nieko neveikti. Nes manau, kad labai svarbus balansas, ypač dirbant savo. Nes nėra, nu gal kai kurie ten eina į kokį kabinetą, ten nagus, tarkim, tvarko, žinai. Mm-hmm. Bet man, kadangi viskas yra namuose, man yra labai svarbu išlaikyti ribas. Aha, labai čia geras. Nes, tarkim, jeigu aš išeičiau į ofisą ir dirbčiau nuo 8 iki 5, gerai, aš atidirbu, ten su kolegom pabūnu, ten pašneku einu pietų kartu valgyti, žodžiu, grįžtu namo, viskas man laisvas laikas, aš galiu daryti, ką noriu, ten užsiemu savo hobiais ir panašiai. Bet kai aš dirbu namuose, viskas yra kitaip ir taip susimala, tai aš šiais metais, kai vat, buvo naujakas, žinai, vis tiek pergalvoju savo tikslus, galbūt kažkokius siekius užsibrėžė, mano buvo realiai didžiausias tikslas, kad aš išmoksiu atsipalaiduoti
ir negraužti savęs, jeigu man reikia pailsėti. Ir aš daugiau keliausiu ir labiau galbūt susirūpinsiu savo psichinę sveikatą, kad nes tie socialiniai tinklai, jie vis tiek poveikį turi ir tikrai nors ir yra ir gerų pusių, bet yra ir blogų pusių, kurios išvargina. Tai nusprendžiau, kad jeigu jau jausiu, kad man yra blogai, tiesiog atsitraukti, ten tarkim tą dieną ar dvi nekurti taip intensyviai turinio ir pailsėti. Ir kol kas savo tikrai pažado laikausi ir jau nemažai šiais metais keliavau, kiek čia jau 4 mėnesiai prabėgo. Ir išmokau atsipalaiduoti. Čia labai, vat, man atrodo, svarbus dalykas ir labai fainas, kaip tą padaryti, nes vat, aš ir aplinkoje turiu žmonių, kurie taip aria, taip dirba, mėgsta savo darbą. Kas yra įdomiausia, kad mėgsta savo darbą, bet neatskiria to ribų darbo ir namų. Netgi kaip tik turėjau coachingo sesiją tą temą, kad kaip atskirti ribas tarp darbo, klientų ir gyvenimo, nes tiesiog biškį jau chaosas vyksta, energijos išsitaškimas toksai jau. Ir vat galvoju, kaip sau leisti atsipalaiduoti ir pailsėti, kai tu net nesupranti, žinai, kaip, pavyzdžiui, pavyzdys mano draugės, jinai daug dirba, kad nuvarytų į kelionę, ir susirgo kelionės. Ir tada, žinai, tas liudesys yra, nes tu tiek skiri dėmesio ir susirgi ant kelionės, už kurią ten sumokėjai pinigus, ten negražino ir ten dar kažką. Tai jeigu būtų paskirščiusi va, tą poilsio klausimą, tai nebūtų matyti taip skaudu, nes tiesiog išskirstytų tą balansą dienoje, ar ten leistų savo pasimėgauti. Ir kartais, kai žmogaus paklausi, tai ką tu padarei, sau malonaus ir būna, bent jau mano aplinkoje, kad nežino, nu, kad ką malonaus. Tai ar buvo tau, kad tu irgi vat, kažkaip dirbu, kas tas atsipalaidavimas tavo pasikeitė? Man praėjusiais metais buvo tokie, intensyvūs ir pokyčių metai, sakyčiau, nes pasiėmėm paskolą, nusipirkom savo namus, tai automatiškai visi pinigai ėjo ten. Ir pramogoms ten kokiam poilsiu jų ir nelabai liko. Ir tada porą kartų vat keičiau darbus, galiausiai ten mane iš viso atleido. Ir tiesiog, nebuvo kada ilsėtis. Dar labai norėjau tą savo silkę užkurti, kad tik varyt, kad čia man tik sektųsi tuos rilsus kepiau, ten drabužiai ieškojau turinį, kūriau žodžiu. Ir kadangi poilsiui laiko neliko, buvau kelis kartus vat, metuose tokiam kritiniam taške, kad visiškai kažkokia išsimėčius iš savęs, net nieko nenoriu, tokia emocinė krizė vos ne. Ir jaučiau, kad man reikia pailsėti, bet vat, kažkaip likimas taip pat suklostė, kad atėjo viskas su laiku. Bet jo, manau, kad yra labai svarbios ribos išmokti balansuoti gyvenimą. Bet visą, kai reikėjo palisėti, tai kaip tu pali... Kaip aš pailsiu? Net ir tą momentą, vat, kai jau tai, kad jau prastai yra, tai čia buvo tas darbo pabaiga, ar ne, kažkurio metu? Ar čia dar kita situacija? Aš dar prieš tai, kai turėjau šitą administracinį darbą pusę etato, aš dirbau pas vieną žmogų, kur praradau realiai visą pasitikėjimą savimi. Mane tas darbas taip sugniuždė, kad aš prisimenu, jau buvo paskutiniai mano darbo mėnesiai ten, nors aš dar nežinojau, nes dar neturėjau kito darbo, dar neišėjau. Aš susitikau po darbo su draugė kaviniai ir mes kažkaip ten šnekėjau, kaip čia sekasi, bla, bla, bla. Kažkaip taip apie darbus pradėjom šnekėti ir mes taip šnekam apie darbą ir aš jaučiu, kad man tuoj pareis kroklys. Kad aš jau toj pradėsiu čia tą savo ašaras rinkti nuo stalo, nes buvau labai blogam taške savo gyvenime. Tiesiog mes su darbdaviu žiauriai nesutarėm
Ir ten ir manipuliacijų buvo, ir buvau nelaiminga, ir buvau nuvarytas ir klys tiesiog, nes labai daug kas buvo ant mano vienos pečių. Ir išėjau aš iš to darbo, susiradau darbą mažesniu etatu ir tada jau man tada galva prašviesėjo. Bet vat kai toliau vyšiau tą savo silkę, tą savo veiklą, tai pamačiau, kad ir man jau tada laiko stinga ir kad noriu, norėčiau visai dirbti ant savęs, bet sakau, nebūčiau pati išėjus. O man tas vat pailsėjimas, tai tiesiog man užtenka į gamtą nuvažiuoti. Aš vat taip atsėdžiu, geriu arbatą arba kavą kažkur parke, gal su šuniu kažkur išvažiuoju, pasivaikščiu, tai nu, vat į kokią pirtį, baseiną. Ir, nu, tokie paprasti dalykai, bet man taip prašviežina galvą. Ir va, tarkim, praėjusiu savaitgaliu buvau su drauge prie jūros. Ir va, tai va, spontaniškai vakar kažkaip sėdim, galvojom, čia tokie gražus orai, gal reikia prie tos jūros varyti, kiek čia to gražaus oro Lietuvoje būna. Tai va, taip nusprendėm, davai varom, nu, varom. Tai va, šiandien irgi išvažiuojam prie jūros ir tiesiog mane tai, kad ten kažkur eiti po kavinės, ar ten šopintis kažkur, ar į kokius koncertus eiti. Ne, man tiesiog aš nuinu, atsisėdu ant to smėlio kažkur kopose, žiūri į jūrą, gal užsiveršiu biškai paguliu ir man geriausias relaksas. Man žiūri atpalaiduoja. Kadangi jau čia mūsų laikas kaip ir baigėsi, bet aš dar labai norėčiau tokį paskutinį klausimą, kuris man atrodo labai svarbus yra. Apie tą, vat, tu ačiū, kad pasidalinai tą istoriją dėl darbo, bet kaip vat, apsisaugoti save ir pajausti, nu, suprasti, kad okei, čia jau tikrai vyksta manipuliacijos, čia jau kažkoks gal, nu, žinai, kaip čia pavadinsi, ar ten išnaudojimas, ar nesutarimas, kaip apsisaugoti save nuo ten ar būsimo perdėgymo, ar kaip ilgalaikio streso, kaip aš tave suprantu, nes aš tą patį esu patyrus ir tada, žinai, kaip apsisaugoti save ir vat, nenusižeminti to pasitikėjimo, kad kažkas va kitas. Ar, nu. Net neįsivaizduoju, iš tikrųjų, kaip atsakyti, nes vat, prisimenu save toj situacijoje ir man buvo tikrai labai blogai. Tikrai pusantrų metų aš ten išdirbau ir žodžiu, nenoriu tikrai grįžti tą laiką, bet iš vienos pusės esu dėkinga už tą patirtį, nes jinai mane užaugino, truputį užgrūdino, nesakau, kad aš esu kaip tankas dabar ir einu pro visus, viskas, aš esu per kietą, ne, bet tiesiog ta patirtis man buvo labai reikalinga. Ir būtent dirbant ten susiformavo mano vizija apie mano būsimą verslą. Aš dirbdama pas tą žmogų, aš kaip čia pradėjau tą savo Instagramą vesti, įteisinau savo veiklą ir pradėjau kurti savo kelią. Nes jisai, ta žmogus, su kurio dirbau, mes buvom tik dviesę to įmonėje, tai žodžiu. Jisai darė panašų verslą kaip aš, tiesiog prekiavo naujais drabužiais, aš prekiavo dėvėtais. Ir aš taip žiūrėdavau ir galvodavau, o kodėl aš to negaliu padaryti? Aš jį galėčiau daryti realiai lygiai tą patį ir užsidirb normalią algą. Ai, tai tu gavai kaip ir naudos, aš tiesiog tam žmogui, nu, tiesiog su tuo žmogu buvo tau sunku. Taip, mes nesusigyvenom ir tiesiog labai save nusivertinau, kad man užtruko laiko, kol aš atsigavau, įgijau vėl pasitikėjimą savimi. Ir man tą pasitikėjimą savimi padėjo susigražinti būtent mano auditoriją. Nes aš jaučiau labai didelį palaikymą dėl to, ką darau ir kokia esu ir kokią žinutę skleidžiu. Čia kaip irgi skaičiau, kadangi kitą pokalbį turėsiu su psichoterapeute ir skaičiau straipsnį apie tai, kad tu kiekvienam kontekste, su kokiais esi žmonėm, nuo to gali priklausyti ir tavo jausena, ir tavo savivertė, ir panašiai. Tai, nu, va čia gal pabaigai, aš tiesiog visiems palinkėsiu, kad jeigu jaučiatės, kad kažkas yra blogai, ar ten pasitikėjimas mažas, tai gal yra aplinkų, kur
jausitės geriau, kur palaikys bendraminčiai ten ir panašiai, nes pasaulis yra žiauriai didelis. Ir, nu jau, kad galima rasti. Taip. Ir ačiū tau labai, nu mane labai kažkaip įkvėpė, kad dar mes ir kitų kampų pamatėm, negu planavom. Ir jo, džiaugiuosi, kad tu atėjai. Ačiū, iškvietimą labai faino. Pirma mano patirtis podcast'o.